Norėčiau padėkoti Lietuvos žmonėms, be kurių kantrybės, užsispyrimo ir noro gyventi europietiškoje šeimoje niekados nebūtume Europos Sąjungoje. Jie tai demonstravo Baltijos kelyje, kur kartu su Latvijais ir Estais sudaužė režimo sienas, sukūrė gyvą žmonių sieną. Jie tai demonstravo 2003 metų referendume, kur net 91% lietuvių pasakė taip Europos Sąjungai. Ir jie tai demonstruoja šiandien, būdami vieni labiausiai proeuropietiškų tautų visoje Europos Sąjungoje. Ir Lietuvos žmonės, kurie šiandien supranta ir suvokia visą savo istorinę atmintimį ir savo visą esybę, kad Europos Sąjungos išlikimas ir euro išlikimas ir Schengeno išlikimas nėra vien tik tai ekonominė gerovė, yra ir jų nacionalinis saugumas. Tad labai ačiū Jums, Lietuvos žmonės, už Jūsų nuolatinę paramą ir nuolatinį tikėjimą Europa ir savo valstybę. Thank you.